Labas, chebryte. Pamenu ir kažkada tai ir mano buvo pirmas reisas ir buvo begalė klausimų, ką vežtis tą pirmą reisą, kokius dėtis daiktus. Šiandien pabandysime jums suteikti truputį informacijos apie tos daiktus. Aš daugiau pabandysiu parodyti, ką aš vežuosi į reisą, o jūs pabandysite atsirinkti. Nes vienam gali reikėti kompiuterio, o kitam gali būti, kad geriau knygos. Pirmą išimu, tai kelioninį tokį krepšį, tai jau pasakysiu kokio dydžio. 72, bent jau pas mane ant 40 ir čia kažkas tai turėtų būti 30, gali būti 40. Čia, nežinau, galit jūs truputį ir didesnį pasiimti, man pilnai tokio užtenka. Ką pirmiausiai mes vešimės, tai katiną į reisą, niekada mes jo nepaliekam. Važiuosi į reisą. Važiuos. Maikutės norėjau jums 5, bet dėl visako ir pasiimsiu ir 6 maikutę. Na, iš viso ėmiau kaip 4 maikutės, marškiniai vieni ir dar vieni ant manęs, nes rytoj taip važiuosiu. Dar 5 poras dasimetam triusikų, čia 4 ir 1 pora čia. Metrą taip pat nepamirštam, aš imu ir tokį metrą ir dar būna tą ištiesiamą metrą. Kodėl jis reikalingas? Aš imu dėl to, kad būna vadybininkai įkrauna ir 1, ir 2, ir 3, ir 4 pakrovimus. Paletės būna kartais nestandartinės, jiem vienaip sako, o pakrauna kitokio dydžio ir panašiai. Tai ką mes darom? Ateinam, pamatuojam. Ten, pavyzdžiui, 6 pakrovime jau pakrojo, vadybininkas parašė, kiek liko pastojo vietos, tu atėjai pasimatavai nuo durų iki tos paletės, kur jau užkrauta, ir prašai, liko pas mane ten kokie 7 ar ten 3 metrai. Tada vadybininkui lengviau ir paprasčiau yra orientuotis, kiek jis gali dar tave užkrauti. Pasiimsiu kelnių 1, 2, 3, 4, 5 pora. 5 poras 15 dienų, manau, tiek man užteks, nes aš visus ištepliosiu ir atgal į Lietuvą parsivešiu. Kas važiuoja ilgesniam laikui, ten kokiom 6 savaitėm, taip pat gali tiek porų įsimest, o jau ten įsiplausit. Aišku, ir geriausiai gal būtų tiek 5, kokias 7 poras pasiimt kelnių, nes kas su busiukais važiuosi, tai spėjau, kad kiti žmonės taip pat daiktus vešis ir jeigu tu čia visą kalną tų drabužių prisikrausi, tai kitiems žmonėms nebebus vietos. Iš kojinių 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 poras imu. Kodėl? Nes kai kurie būna žmonės pas juos labai greitai plėšta, tai galite ir 10 porų pasiimti. Aišku, ten viso kalno taip pat neprisidėkit kojinių, nes primetat. Jeigu ten vienas nutrenksit, kitas mirdančias kojinės nutrenksit, dar kitas, tai uždusinsit jūs tą kolegą. Tai geriausiai kokį 10 porų įsimetėt. 6 savaitėm, kiek reikės, tik įsiplaus, o jeigu ten viena kita plyšta, jau turėsit jau kažkiek. Megztukus nusprendžiau 6 pasiimti, tai čia 5 megztukai ir 1 ant manęs. Kodėl 6 nusprendžiau paimti megztukus, nes šalta, dabar žiema, ateina vasara, tai aišku, gal spėjau užtektų ir 5. Nu, bet žiemą, dėl viso ko dar vienu daugiau pasiimsiu, nes visien vienas ant kito dėsis, tai greičiau ten įsiteplios ir greičiau reikės keisti. Šito tai tikrai nepamirškit, yra liemenė būtinai ir kai jūs eisit su kitu vairuotoju, kuris jūs apmokins ir eisit į sandėlius, dėl liemenės gali jūsų neįleisti ir kaip vairuotojai apmokins jūs, jeigu jūs neturit liemenės, o į vidų neįleidžiat. Būtinai, nepamirštat liemenės. Nepamirškit darbinių batų, nes tas pats kaip ir liemenė jūsų į vidų neįleis. Tai būtinai turi būti metaliukai čia. Jeigu turit tokius batus, tai gerai, o jeigu neturit, prašykit darbdavio, kad jums duotų tokius batus, nes kitaip prastas bus apmokinimas jūsų. Tikrai turi jums duoti tokius batus. Na, aš deduosi į maišelį ir kad nieko neištepliot, įsidedu. Taip, ką pamiršau dar pasakyti, vasarą, pavyzdžiui, galit pasiimti kokius 4 šortus, nes žiauriai ten kokio Ispanijoje nuvažiuosit ar Italijoje ar Prancūzijoje vasarą, tai jūs ten iškepsit su tam kelnium. Tai tada vietoj kelnių geriausiai gal kokią 1 porą įsidėkit kelnių, o šortus galit kokius 4-5 vienetus. Dažniausiai tokią kuprinaitę imu, kiti būna mokyklinės, kur vaikai knygos nešioja, tai tas kuprinaitės pasiima. Arba būna toks kaip mano didelis krepšys, bet truputį mažesnis ir labai patogu susidėti daiktus. Tai yra 3 variantai. Na ir ką mes pasiimam? Einant į dušą, imu aš skutimuosi tokį mašinėlę, kai kurie su peiliukais, man tai paprašiau su tokiu. Kvepalai, dantų šepetukas, šampūnas, ausų krapštukai. Na, ką reikia, viską dedamės, muilas ir rankšluostis. Susidedam
dar drabužių dasimeti ir sau gali eit praustis. Ko dar nepamirškit, tai būtinai vaistų, nuo temperatūros, nuo galvos ten skausmo, tokių svarbių dalykų tikrai reikia. Termometrą žiūrėkit, jeigu dėsities, tai atsargiai, kad nesulaužyt, nes turėkit omeny, kad ant jūsų krepšių dar gali dėti 5 krepšius kažkokius ir sunkius krepšius. Tai dėl viso ko arba saugiai padėkit, arba imkite elektrinį, arba iš viso jo geriau neimkit, bet aš tai niekada jo nesivežu, jaučiuosi, kada blogai, tai jau žinau, kada sergu. Žinokit, ar į Angliją jūs važiuosit ar nevažiuosit, nes jeigu važiuosit, tai būtinai pasiimkit virtuvinį peilį, nes fixationai, kurie atlenkiami peiliukai, jie yra draudžiami ir tokių negalima su savim turėti, jeigu kontrolė Anglijoje patikrins, galit gauti baudą, tai žiūrėkit atsargiai. Būtinai pasiimkit dubinėlį, metalinį būtų geriausia, jeigu su busu važiuojat. Jeigu ten iš namų su automobiliu važiuojat ar kažkur tai, kad neduž daiktai žino, tai galite imti ir paprastus. Bet geriausias variantas imti metalinis dubinėlis, aš naudoju kaip ir lėkštutę. Ir būtų gerai, kad ir puodelis būtų taip pat metalinis. Nes dėsis daiktai, sudaužys, pas jūs ir čia drabužiai viskas ir pas jūs suduš. Arba gali dar dėl viso ko, jeigu dėsit jau stiklinį, tai kažkuo tai jūs sandaryt, nes su drabužiai stiklų tai tikrai nesinorėsi su stiklais dėtis. Na ir imam šaukštas, šakutė ir šaukščiukas. Dar vienas geras dalykas yra, nusipirkit būtinai dregnų servetėlių, nes ar jūs ten neturėsit, nerasit dušo, ar rankos purvinos ir jūs norėsit staigiai, ar čia pavalgysit, ar kažką tai pavalyt panelę. Visur jos yra reikalingos drėgnos servetėlės, tai būtinai nusipirkit. Dar vienas geras dalykas, pasiimkit į reisą želę, nes būna kartais nėra to laiko galvos ten nusiplauti, arba šalta, tu ten jau nenori neteit. Tai arba želė, arba dar vienas patarimas jums yra, galit kepurę pasiimti, užsidėję ir jokio pasišiaušimo nėra. Kai kurie būna plikais skutasi. Na, čia jūsų pasirinkimas, kaip išgalvosit, bet turėkit omeny. Taip, toliau į reisą nepamirštam keptuvę pasiimt. Aišku, truputį mano pavargus keptuvė. Gerai, netruputį, jau normaliai pavargus. Reikia pasikeisti, bet nesugebu. Tai va, keptuvę įmam. Imu sriubai kažką tai įsivirt, puodelį. Į maišelį įsidedu, kad drabužių netrint. Pasiimam pakrovėją. Aišku, kai kuris va toks pakrovėjas gali netikt automobilį. Kodėl? Nes ne visuose automobiliuose yra 220 konventorius. Nu, kažkas tai tokio, kad iš 12 arba 24 voltų padaro į 220 srovę. Aišku, galit, jeigu važiuosit su vairuotoju, tai gali būti toks variantas, kad jis turės ir jis jums bus dabar nebereikalingas, bet ateityje gali prireikti. Žiūrėkit, nesumaišykit, yra automobiliai 24 voltai ir yra 12 voltų. Jeigu pas jūs yra 12, tai ir dėkit į 12. Jeigu 24, tai 24, nes galit sudeginti. Jau mano antras. Šiaip dėl viso ko aš jums rekomenduočiau dar įsimesti ir automobilinį pakrovėją, tai turėsit atsargai. Nepamirškit knygutę pasiimt, užsirašyti savo važiavimus, kad žinotumėt, kiek 9 valandas kartu daryt, kiek dirbot, kiek pauzę daryt. Aš tai visados viską knygutę įrašausi, tušinukų taip pat nepamirškit, kur rašytis. Pasiėmęs tokį prispaus čekiams, kad nepameščiau, nes vėl kažkur tai išlaidas bus. Aš ten išleisiu, pamesiu tą tiketą ir ateisiu darbovietį, sakysiu, man grąžink, o tiketo neturiu. Tai dėl viso ko su tokiu dalyčiuku pasiėmi, prispaudai tiketą prie kelionės lapo ir jau nepamesi jo. Nežinau, geras dalykas, aš tai vežuosi. Kitas dalykas, ką į reisą, nepamirškit pasiimt, jeigu įmanoma, nuvažiuokit į knygyną, nusipirk tokią knygutę, tai yra vairuotojų, vairavimo ir poilsio režimas. Ir į toj knygutė yra visokios informacijos, kaip dirbti, kiek laiko, nes kai jūs vienas sėsit į automobilį, tai tikrai daug klausimų, plus galėsit jau pasiskaitę daugiau, žinosit informacijos ir galėsit vairuotojo paklausti. Nežinau, šiais laikais su 95 kodu, tai ne visi sąžiningai praeina ir mažai kas žino apie tą poilsio ir darbo režimą. Tai jeigu įmanoma nusipirkit, tai turėsit tikrai pagelbės jūs toks dalykas. Galit rinktis. Arba tokį dalyką pirkt, arba tokį dalyką. Bet čia su tokiu dalyku kol kas neskubėkit. Geriausias variantas jums kaip naujokas, tai tokį dalyką nusipirkti, įsimesti į automobilį, kad galėtumėt pasivalyti automobilį.
Aišku, vėliau galėsit ateityje nusipirkti tokį, prasipūs, nereikės jums ten jokių šluotelių. Tik žiūrėkit, neskubėkit pirkti, nes angaliukai kiekvieno automobilio yra skirtingi ir galit nusipirkti ne tam automobiliui ir vėliau neturėsit kur jūs dėti arba ieškosit, reikės susirasti angaliuką. Ko dar nepamirškit, tai būtinai žirklučių nagams nusikirpti, nes reise tikrai prireiks jų. Ne kartą esu ir pamiršęs ir vėliau tenka ir peilį panaudot, kai kurie tai spėjo ir dantis moka panaudot. Tai tikrai nepamirškit šio svarbaus dalyko. Ką aš dar pasiimu, tai kavą, cukrų deduosi. Kiti gali arbatą pasiimti, kas geria, jau arbatos tai nerodysiu, kad aš čia deduosi. Pipirų ten tokių dalykų aš nerodysiu, jau kažką tai maistui ten savo pasigardinti, ką mėgsta, tai jau imkit jau ką jūs ten išmanot. Aš taip druskos įsimečiau, kad ten prie kokių ryžių, makaronų man užtenka, ten pipirų man jokių nereikia. Tualetinio popierio nepamirškit, aš vežuosi kažkur apie 3 rulonus, man 15 dienų jau užtenka. Kas 6 savaitėm važiuoja, tai dažniausiai nusipirka tuos didelius rulonus, tai jo ilgiau užtenka ir žymiai su juo patogiau gal. Man tokių užtenka. Toliau nepamirškit aliejaus. Nes visiems teks kažką tai keptis, tai įsidėkit aliejų. Aišku, ko nepamirštam, tai mano legendinių kroksų, šlepetės, kroksus, nu kažką tai įsidėkit, nes dažniausiai bus, kad ir kolegos visi į vidų nelipa su batais, visi prižiūri automobilius ir dažniausiai visi palieka būtent ant laiptelių, nusimauna ir tada lipa į kabiną. Tai šlepečių nepamirštat, ką turi tą pasiimkit ir į maišelį dedam. Dar vieno dalyko, ką kažkada ateityje jums reikės tokio balionų. Valgyt visi norėsit ir turėsit darytis. Tai ir jeigu jūs ten po 3 savaičių jūs į reisą, tai ir sakykit, neturiu baliono, neturėsiu ko valgyti gamintis, tai žiūrėkit, nepakliukit į tokią situaciją. Toks balionas, aš dabar nepamenu, kiek kainuoja, kas žinot, nes kainos tos keičiasi, kas žinot, tai parašykit komentaruose, kur pigiausiai galima nusipirkti, nes lygtais Lenkijoje jau yra. Ko dar nepamirštam į reisą, tai striukės, kai kurie būna nusiperka lietpaltis būna, ten maišiukas, toks nedidukas, jis susideda, įskleidėjai, užsidėjai savo tą maišiuką ir jau tavęs neperlyja tas lietus, nes ne visose vietose būna, kad tave krauna. Reikia atitentuot, reikia būtinai kieme tave krauna ir labai gali sušlapt, o vėliau į kabiną šlapiam lipt nelabai norisi, tai tas lietpaltis daug ką gelbsti. Prie dujų baliono nepamirštam žiebtuvėlio ar ten degtukų įsimest, aš tai 6 savaitėm tai porą pakelių tų degtukų dėžučių įsimetu. O toks gal geriausias ir paprasčiausias dalykas yra pridegti balioną. Ko nepamirškit, tai būtinai pirštinių. Truputis apie maistą. Aš tai čia prisipirkęs visokių saldumynų, visko. Na, jūs čia rinkitės, kas jums skaniau. Aš, pavyzdžiui, ką darau, yra, pavyzdžiui, toks dalykas. Ryžiai. Ryžių pokelis. Aš tai ryžių pokelį dažniausiai pasiimu ir išpakuoju. Kodėl taip darau, nes dar pokelis tas užima vietą, o taip jie kažkur tai yra laisvos vietos ir gražiai susideda. Tai bandom sutaupyti vietą ir jais dar pasiimu, nusipirku langų valiklio, nes veidrodžiai dažnai būna apsineša ir reikia pasivalyti, tai pasiimu tokį dalyką. Kiaušinių, šiaip jeigu 6 savaitėm ten važiuojat su busiuku, nerekomenduočiau jiems. Kaip aš išvažiuoju iš Lietuvos, tai aš pasiimu, jie pas mane nesuduš. Majonezas, margarinas, grietinė, agurkai. Šiaip geriausiai yra ką pasiimt. Pirmą imčiau makaronus, jeigu pirksit. Nes aš tai, jeigu neturiu valgyti, maistas pasibaigė, kiek kartų mane išgelbėjo, tai makaronai ir ryžiai. Visada kažką tai prie jų galima priderinti. Kažką tai atrasti ir kažką tai pasimaitinti. Šie dalykai yra svarbus. Tai makaronai, ryžiai, bulvytės, kai kurie galit nusipirkti. Aš tai tingiu ten luptis, tai aš nusipirku bulvyčių free ir iš karto įsikepu ir 1, 2, 3 ir pavalgai. Kiti gali pirktis bulvių, susidėti su bulvių ten truputį maišelį prisidėti ir
žymiai pigiau išeis. Pasiėmu šiaip prožektorių ant galvos, naudingas ir dalykas, nes su telefonu kartais būna, kad reikia kažkur tai judėti ir abiejų rankų ir telefonas jau nebepadeda. Ką pasiėmiau, flešas filmams iš kitų vairuotojų pasiimt, arba būna kai kurie vairuotojai paprašo, ar gali įkelti, man negaila, bet flešo niekada neduodu į rankas, gana vieną kartą daviau, tai man taip ir nebegražino, paskolinau žmogui, ar gali duoti filmų, kažkas rusiakalbis ir taip dingo su mano. Tai geriausiai arba kartu einu su tuo žmogum, arba liepiu atsinešti jam kompiuterį ir tada aš perkeliu. Powerbanką, nes būna kartais internetą Wi-Fi pasigauni, telefonas sėsta, o nori pasidėti tam internete gulėdamas, tai aš powerbanką pasijungiu ir sėdžiu. Nusipirkau šiandien tik 2 terabaitų hardą, nes vaizdo medžiaga labai daug užima, bet naudingas ir jums gal dalykas pasiimti reisą, nes filmų galit prisikelti, kai kurie žinau, kad ir siunčiasi, parsisiunčia iš kažkur tai nemokamai, tai va, savo prisikėlėt, ar ten daugiau turėsit filmų, tai žymiai smagiau tas laikas praeis. Ką dar toliau? Pasiėmiau, nusipirkau energetinio, dėl visako nesmigdo, bet šiaip man geriausias dalykas, aš stengiuosi mažiau kavų gert, mažiau tokių energetinių gert. Mane visada pramuša saulėgrąžos. Nežinau kodėl, kai tik mane migdo, aš nusiperku saulėgrąžų ir visą kelią važiuodamas lukštenu, tai aš galiu ir visą parą, ir antrą gal parą dar būti nemiegojęs, man tik duok saulėgrąžų. Kai kuriem gal tas neveiksmingas, man veiksmingas dalykas. Dešrelės, ten tokie dalykai, skrandukai, tokius saldumynus aš mėgstu pavalgyti. Kas čia dar, agurkai, nežinau, minėjau, neminėjau, saldainių. Mane visados, aš kai tik namuose būnu, manęs jokie saldumynai nebetraukia, bet kai aš reise būnu, tai šakis, kaip mane ant jų traukia. Tai tokie, aš, aišku, sakysit, gal beprotis, aš mėgėjęs, tingiu šildytis, aš nesišildau, nusipirku čiaburėką, šaltus aš juos valgau, sakysit, keistas žmogus koks. Batonas, sumuštiniam kažkokiams, tai ir ten lašinukas. Tokie dalykai, nežinau, jūs čia rinkitės, aš tokių dešrelių vytintų nusipirkęs. Aišku, šiaip nerekomenduočiau tų vytintų dešrelių, nes aš vieną kartą jų privalgęs, tai tualete kentėjau. Agurkai. Ir ką geriausiai dar patarčiau, aš čia sulčių nusipirkęs esu. Kaip pas mus dabar, tai ten tas 10 centų kainuoja, o čia pasiėmė ir išmetė, nereikia ten butelių atgal parsivežiot. Tai sultis nusprendęs nusipirkti. Šiaip geriausias variantas yra visiems, kad vieną butelį ar ten porą butelių nusipirktumėt tokio gėrimo, nes kai jūs išgersit, turėsit galimybę prisipilti vandens. Jau sultise nelabai ką jūs ten prisipilsit vandens, bet tokiam butelį galėsit prisipilti vandens ir ten ar apsipraust, ar dar kažką, tai turėsit atsargai vandens. Ką dar vežuosi, pavyzdžiui, išgėriau sultis, turiu sirupą, prisipilu su vandeniu, susimaišau žymiai skaniau. Kai kurie kolegos vandens aplamai iš Europos nebegeria, nes nėra, kai kur vanduo toks skanus būna, kai kur su dumbliais. Ir reikia žinot, kur yra tas normalesnis vanduo. Kai kurie seni vairuotojai žino, truputį jiem gal ir geriau. Bet pastebėjau, dauguma vairuotojų perkasi 5 litrais buteliais ar ten visą pakuotę to vandens. Nebūtinai, kad ten gazuotas, vandens nusiperka ir jie geria ir naudojasi tuo vandeniu. Šiaip rekomenduočiau ir aš jums tokį dalyką daryti. Ir daugiau ką žinau. Viską ką. Ir greitas maistas, bomžasriubės, kaip vadina dauguma. Saus vandenį susišildė ir nusipirkai, ką pamiršau dar paminėti, arbatinuką. Arbatinuką būtinai ir būtų gerai, kad su savim vežtumėties. Aš jo neturiu, bet aš toks kaip ir sugalvoju, tai kur verdu ten sriubą tam puodė, tai aš ten pasišildau vandenį ir man nereikia arbatinuko. Kai kurie sakys gal ir keistas. Ir kečupas, kas čia, piršteliai, prie pirštelių ir majonezo prisigriebęs. Dujų balionas, jogurtas. Čia jau rinkitės, ką jūs mėgstat valgyti, aš ką įsirinkau. Pakrovėją. Pasiėmiau mašininį, kad nepamirščiau, dėl visako įsimesčiau į mašiną. Uogienę kokią galite įsimesti.
tokio greičiau vaisių truputį įsidėti, kad ir ne kažką pasistiprint. Sausainių tokių prisimetęs, prie arbatos kažką pasidaryti. Na, gal truputį kažką ir padėjau jums ir dar čia ne viskas, ką noriu jums parodyti. Beje, turėkit omenyje, pasiimkit konservus. Mažiausiai vietos užima, nes atsiminkit, kad reikės su kolega dalinti šaldytuvo, o šaldytuvas yra kažkur tai tokio dydžio, kaip šitie visi pokai. Toks ilgis, kaip šitie visi pokai sulčių. Ir, na, kažkur tai iki čia yra toks plotis šaldytuvo ir aukštis kažkur taip pat iki sulčių. Tai jums reikės su kolega dalintis vieta. Tai turėkit omeny, kad jam jis ir vešis maistą ir jam reikės ir kažkur tai pasidėti maistą. Tai ką aš rekomenduočiau, geriausias variantas būtų pasiimti konservai ir tada makaronai, kaip sakiau, ryžiai, tokios bomžasriubės, tada galėsit truputį pataupyti vietos. Na, galit bulvių vietoj bulvyčių fry pasiimti. Na, stenkitės, kad ir mažiau užkraut ir daugiau to, kad kaip ir kažkas mėgsta, daugiau tos mėsos reikia pavalgyti. Tai konservai geriausias variantas gal sutaupyti vietą, kai važiuosit pirmą reisą. Ką daugiau? Na, o toliau nežinau. Pasiimkit visiems ten kokį lašinuką, kažką tai įsimesnų ir nenusileiskit iki to, kad ir nieko nenusivešit ir reikės vėliau prašyti, sakysi, kolega, duok man mėsos truputį ir ten kažką tai. Aš tai kiek sutulpinau į tą krepšį ir kas liko. Manau, daug kas sulindo, kas liko sultys, čipsų pokelis, ten sūreliai keli ir bananai, ir kiaušiniai su majonezu, su grietinė. Tokių dalykų nenoriu dėti, kad nesusitrintų. Taip, jums ko dar į reisą reikės pasiimti, tai pagalvė, koldra ir paklodė, su kuria užsiklosit, ant ko jūs gulėsit. Paklodė būtų geriau, kad jinai būtų truputį didesnė ir, atsargai jau tas dydis geriau negu mažesnė. Ką dar aš jums patarčiau, tai prieš važiuojant į reisą užsukite į kirpyklą, nes 6 savaitėm nuvažiavus, tai plaukai, tai kaip mergaitės gali užaugti. Kai kurie vairuotojai būna vežasi kirpimuose mašinėlę, o kai kurie būna ir paprašo ten kokių kolegų, kad apkirptų, arba kai kurie patys moka apsikirpti. Reisą vežuosi, tai nešiojamas kompiuteris. Čia turiu dar aš atsarginę senutę navigaciją dėl visako, dėl atsargos, jeigu sugestų. Kirpimuose mašinėlė, antra skutimuose mašinėlė, kuri jau hananešė čia yra nulūžę. Nieko gero. Video registratorių vežuosi. Na ir visokių kalnus laidų, atsargai vežuosi tiketams spausdint, taip pat už šitus tiketus, jeigu nebeturit, tai galit gauti baudą, aš nepamenu, kiek jų reikia vienetų, ar tai 3 liktais, bet jau gal po laikui bėgant nelabai kam čia įdomu, nes viskas per kompiuterius eina ir viską mato ir žiūri. Tai tiketai yra svarbus. Na, čia flešai įsidėjus ir panašiai tokių dalykų. Tiek aš vežuosi daiktų į reisą, su tiek daiktų galima būtų pragyventi 6 savaitėm, ten drabužius galite įsiskalbti. Dasipirkit, jeigu 6 savaitėm važiuoja tą vieną ruloną didelį, kur būna tualetinio popieriaus, didelis tas suviniotas rulonas ir daugiau maisto. Daugiau jums čia nieko ir nereikia, kad jūs ten pratemptumėte 6 savaitės. Kai jau pirmą kartą pabūsite 6 savaitės, žinosit, ką jums daugiau reikia dasipirko, ko jums reikia, nes man tai pilnai tiek užtenka. Viskas, galit važiuoti į reisą. Aišku, čia daugiau į Europą važiuojantiems, gal į Rusiją truputį yra ir pigesnis variantas, gal pigiau galima ten maisto nusipirkti. Jeigu turi, tai kažkaip, tai manau, yra ramesnė ta galva. Nereikia ten pergyventi ir panašiai, kad liksiu nepavalgęs. Nepamirškit, ko pasiimti, tai tapatybės kortelės, aišku, būtų gal geriausiai pasas. Nepamirškit teisių, nepamirškit tachografo kortelės, nepamirškit pasiimti truputį pinigų. Mažiausia gal suma būtų apie 100 eurų. Daugiau galit pasiimti, ten truputį išai būsit ramesni. Ir viskas. Su jumis atsisveikinu. Pasidalinkit savo komentarais, ką pamiršau taip pat paminėt, pasidalinkit komentarais ir padėkit kitiems žmonėms. Na, su jumis aš atsisveikinu ir sakau iki kito karto. Nepamirškit paprenumeruoti kanalą. Kur dėjausi daiktus, parodysiu truputį, kad turėtumėt įsivaizduoti, kiek maisto. Tai šaldomas maistas pas mane tiek sulindo.
O kas važiuosit antras vairuotojas, taip pat, manau, turės kažką tai įsidėti. Nu, ir yra štai tiek užimta vietos. Kita vieta. Aišku, šitą vietą tai galima į krepšį susidėti, į tą didelį ir antrame aukšte saugotis. Tai dėl tokių dalykų galima nepergyventi, jei daugiau pasiimsim.